Na, 17-18 amžius iš tikrųjų Šiaulių miesto istorijai yra be galo reikšmingi, kaip ir Šiaulių valsčiaus istorijai. Įvyksta daugybė pokyčių. Galima sakyti, kad per 17-18 amžiaus iš medinių Šiaulių Šiauliai tampa mūriniais Šiauliais. Na ir buvo vienas turtingiausių valsčių, tankiausiai gyvenamas. Pagal Šiaulių valsčius apėmė maždaug 2295 kvadratinius kilometrus ir buvo trečias pagal šį parametrą visoje LDK. Na, pagal gyventojų tankumą taip pat buvo vienas tankiausiai apgyvendintų. Čia buvo 12,17 dūmų viename kvadratiniame kilometre, ne žmonių, o dūmų. Na, vienas dūmas, tai galima sakyti, viena sodyba. Na ir Šiaulių valsčių sudarė tokios parapijos kaip Radviliškio, Šiaulių, Gružių, Joniškio, Naujosios Žagarės ir didžioji dalis Lygumų parapijos. Kaip jau minėjau, po 89 metų gaisro greičiausia Kristupas Radvila našlaitėlis nusprendė pastatyti mūrinę bažnyčią ir kaip tik 1616 metais į Šiaulius atvyksta dirbti naujas klebonas Petras Tarvainis, baigęs Vilniaus akademiją arba Vilniaus universitetą, teologijos fakultetą. Visus teologus ruošdavo sakyti pamokslus, ruošdavo, mokindavo rašyti poeziją. Puikiai mokėjo lotynų kalbą, žinoma, tuo metu kasdienę elito kalbą, lenkų kalbą. Na ir taip pat dauguma Šiaulių klebonų, kiek leidžia daryti išvadas tyrimai, taip pat mokėjo ir lietuvių kalbą, tai tarp jų ir Petras Tarvainis. Taigi, galima sakyti, naujos mūrinės bažnyčios fundatorius buvo Radvila našlaitėlis, na, o visus statybos darbus organizavo jau Petras Tarvainis. Ir pamažu, pamažu bažnyčia buvo pastatyta, tai pati didžiausia bažnyčia visoje Žemaitijoje tuo metu buvo, o netgi iš dalies ir Lietuvoje. Ir reikia pasakyti, kad Petras Tarvainis nusipelnė ne tik kaip bažnyčios statytojas, bet ir parašęs vieną iš grožinės literatūros kūrinių, tai linksmasis pasveikinimas, skirtas bažnyčios konsekracijos proga, kada 1634 metais bažnyčia turėjo būti konsekruota ir konsekruoti atvyko Žemaitijos vyskupas Jurgis Tiškevičius. Taigi ta proga buvo parašytas tas pasveikinimas, parašytas lenkų kalba, tik tai paskutinės eilutės pasveikinimas nuo liaudies buvo parašytas lietuvių kalba. Taigi viena tokių šviesiausių asmenybių. Taip pat iš Petro Tarvainio laikų galime susidaryti įdomų vaizdą apie bažnyčią ir ne tik apie bažnyčią, bet ir apie Šiaulius. Štai 1618 metų pabaigoje įvyksta Šiaulių miesto, dvaro ir klebonijos mainų pasirašomas aktas ir jame rašoma: o žemiau išvardintos valdos turi likti Šiaulių bažnyčiai, būtent sklypas, ant kurio stovi sena medinė bažnyčia ir tas, ant kurio dabar iš mūro bažnyčia bus pastatyta, su kapinėmis, klebonija, užstatytu joje sklypu, su daržu esančiu prie pat klebonijos, sklypai ir vikarų namai ir prie klebonijos esantis mokyklos sklypas turi būti šalia prie pačios klebonijos. Senas nedidelis tvenkinys turi likti klebonijai, iš kurio bus galima imti vandenį, pastatyti nedidelį malūną, taip pat apsaugant, kad vanduo neužlietų dvaro miesto žemių bei nebūtų padaryta žala Šiaulių dvaro kūdroms ir malūnams.
Šiaulių kunigas klebonas turės mokėti vargonininkų algą 10 lietuviškų kapų nuo Kalėdos mokesčio. Tenykštė špitoliai, kuri bus pastatyta, turi būti mokama iš Šiaulių dvaro činšo mokesčių, elgetų išmaldoms ir jų pirkiniams. Taigi, ką mes sužinome, kad kol kas dar medinė bažnyčia, bet jau statoma mūrinė bažnyčia, sužinome apie esančius greta tvenkinius, taip pat sužinome apie tai, kad čia buvo ne tik klebonija, bet ir mokykla, ir taip pat buvo numatyta pastatyti elgetom špitolę. Kaip jau minėjau, 1634 spalio 8 dieną bažnyčia buvo konsekruota ir dar iki pat 19 amžiaus visą laiką buvo tą dieną laikomos šventos mišios bažnyčios konsekracijos proga. Visgi, nors Petras Tarvainis rūpinosi bažnyčios statybomis, bet jis pastebi, kad parapijiečiai jau nėra tokie geri paklusnus tikintieji ir štai 1622 metais Tarvainis skundžiasi Šiaulių pasieniuniui Mikolojui Brolnickiui. Cituoju, pavaldiniai iš Šiaulių žemės nuomos valdų iš Šiaulių miesto Krikštanaičių, Markovo, Petrikaičių, Bagdonaičių, Vaityšių į parapinę Šiaulių bažnyčią šventadieniais ir sekmadieniais į pamaldas neateina. Bažnyčioje paskelbtų bašvenčių nešvenčia, pasninkų ir vigilių nesilaiko, bei kitais būdais ponui Dievui nusikalsta. Todėl, kad užkirstume kelią šioms negerovėms, duodame raštą vaitams išverstą į lietuvių kalbą, o originalas lieka klebonui. Vaitai ir suolininkai turi bausti nusikaltusius bažnyčią. Bažnyčiai taip pat įsakome kartu su činšu rinkti po vieną grašį mokestį nuo valako ir atiduoti kunigui į rankas. Beje, ir vėliau, jau 1657 metais vėl pažymima, kad parapijiečiai nėra jau labai geri ir atkreipiama dėmesys dvaro nuostatuose, kad nemažai parapijiečių dar gyvena be santuokos sakramento ir taip pat, kas labai įdomu, kad draudžiama, kad per šventąsias dienas ir teikiant šventuosius sakramentus ateiti į bažnyčią prisigėrus ir apskritai paleistuvėms. Tai reikia pasakyti, kad nors esu labai daug skaičiusi dvaro nuostatų, bet paprastai niekur nebūdavo pabrėžiama girtuoklystė. Tai gali būti, kad Šiauliai turėjo tą problemą girtuoklystė? Galbūt ne tik Šiauliai, Šiaulių valsčiaus, matyt, šiaip jau dvaras, žinoma, kaip ir visur buvo suinteresuotas gauti iš karčiamų pajamas. Ir o kas karčiamuose paprastai patys valstiečiai negalėjo gamintis, ar tai buvo nelegalu, žinoma, gaminosi, bet šiaip jau turėjo oficialiai pirkti karčiamuose. Ir matyt, ta girtuoklystė buvo tam tikra problema, jeigu jau net ir dvaro nuostatėse pažymima šitą girtuoklystę, kurią turi naikinti tiek dvaras, tiek bažnyčia. O šiaip nuo kurio laikotarpio iš vis pradedama gerti Lietuvoje? Na, manau, kad apskritai alkoholio vartojimas nėra tik tai Lietuvoje masinis reiškinys ir tai buvo dar net iki raštų atsirandant visur. Tik tai tiek, kiek žmonės gerdavo, o tai šaltiniai tiesiog neleidžia pasakyti. Nors paprastai šaltiniai rodo, kad nes 16 amžiaus jau šaltiniai pakankamai gausūs, kad lietuviai gana daug geria, tačiau kai jie nuvažiuoja į Maskvą derėtis, tai paprastai nei vienas net laiko. Tai niekas nepasigyti. Tiesa dar, jeigu kalbėti apie Šiaulių bažnyčią, tai jo statybas pabaigė žemaičių seniūnas Jeronimas Valavičius. Ir neatsitiktinai, būtent Valavičių herbas yra ir iki šiol Šiaulių bažnyčioje dabartinėje katedroje, nes būtent jis nusipelnė kaip, na,
tas, kuris padėjo pabaigti. Tiesa, dar ir 1644 metai, tai yra praėjus 10 metų po bažnyčios konsekracijos, rašoma, kad dar nebaigta tinkuoti bažnyčia, dar nebaigta statyti aplink bažnyčią tvorą ir taip toliau. Kaip tik tuo metu taip pat šiauliečiai, pirkliai ir amatininkai prašo didžiojo kunigaikščio ir Žemaitijos seniūno leisti į bažnyčios bokštą įkelti laikrodį. Tai rodo, kad šiauliečiams reikėjo jau skaičiuoti laiką. Gyvenimas darėsi aktyvus. Na ir žinoma, šiauliai labai nukentėjo nuo švedmečio, nuo 1655 metais, kada švedai okupavo didesnę dalį Žemaitijos, tame tarpe ir Šiaulius. Ir Radvilų archyve Varšuvoje, tai fondas vadinasi Radvilų archyvas Varšuvos senųjų aktų archyve, yra išlikęs 1657 metų Šiaulių valdžios ir Šiaulių dvaro inventorius, kuriame rašoma, kad na, Šiaulių dvaras yra labai smarkiai nuniokotas. Ir tai vienas pirmųjų inventorių, iš kurio galime spręsti apie Šiaulių dvaro dydį. Ir na, visų pirma, greičiausiai jis buvo toje pačioje vietoje, kur yra dabartinis menų fakultetas, dar kitaip vadinama Zubovų rūmai. Tai rodo 2010 metais vykę kasinėjimai, nes anksčiau visą laiką ginčydomės, o kur galėjo būti dvaro pastatai. Ir dvaras buvo medinis, tačiau jo rūsiai jau buvo mūriniai, tai yra statyti iš plytų. Na ir iš šito laikotarpio tai dvaras ir Šiaulių valdžius ėjo iš rankų į rankas, po Valavičiaus mirties valdė Radvilos iš esmės, paskui nuo 1661 metų, tai yra po švedmečio sapiegos, na ir paskui Jonas Sobieskis ir taip toliau. Taigi, 18 amžius, beje, kada Lietuva, tiksliau, didesnę dalį Žemaitijos okupavo švedai, tai 1657 metais prasidėjo sukilimas ir neatsitiktinai, o būtent sukilimas prasideda prieš švedus būtent Šiauliuose. Na, Šiauliai garsėja sukilėliais ne tik tai 18 amžiuje, bet ir 17 amžiuje. Taip pat žinome iš šito inventoriaus, kad Šiaulių valstiečiai turėjo pagamintas prekes vežti į Rygą ir į Kauną parduoti vežimais. 1736 metais vėl Šiaulius nusiaubė didžiulis gaisras. Ir po šio gaisro likę buvo tik tai du kaminai iš Šiaulių dvaro. Ir tie patys, kaip rašoma inventoriuje, apgriuvę. Todėl neatsitiktinai, kaip 16 amžiuje po gaisro buvo pradėta statyti mūrinę bažnyčią, tai dabar po 736 metų gaisro buvo pradėti statyti mūrinis dvaro kompleksas. Ir žinome, kad jau 38 metais, 43 metais buvo statomas, statybos užsitęsė, neaišku dėl ko iš tikrųjų ilgai, nes rašoma, kad dar 5 dešimtmetyje buvo pastatyta tik tai virš langų, išmūryta virš langų ir buvo nurodyta įkurti plytinę, kad būtų plytos gaminamos vietoje. Beje, įdomu, kad Šiaulių dvaras buvo prūsiško arba fachverkinio stiliaus. Mes dabar matome jį kitokio klasicistinio stiliaus, taip, o tuo metu tai rodo, kiek Livonijos įtaka architektūrai skverbėsi į šituos kraštus.